Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Ritmą šiandieną standartinį. Galite rinktis net iš kelių variantų. Visus juos jau mes mokėmės. Galima su dviejais gesinimais. Galima su vienu. Galima iš vis be gesinimo. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.